Lietuvos krepšinio lyga ir draudimo bendrovė Compensa Viena Insurance Group tęsia projektą Svajonių diena – saugi diena. Projekto tikslas – skatinti pačius mažiausius krepšinio mylėtojus drąsiai svajoti, bet nepamiršti svarbiausio aspekto – saugumo. Šį kartą projekto organizatoriai kartu su Prienų Birštono Vytauto komanda apsilankė Prienų Revuonos pagrindinėje mokykloje. Šio projekto, kurį finansuoja Compensa ir remia Svajonių diena – saugi diena, prasidėjo dar prieš savaitę, kur buvo organizuotas seminaras apie auklėjimo stilius šeimoje, nes iš tikrųjų saugi vaikystė prasideda turbūt nuo santykių ir auklėjimo šeimoje. Jau vien seminaras sudomino ir daug mamyčių ir tėvelių susirinko į tai ir todėl labai aktyviai dalyvavo ir šiandienos renginyje. Šiandieną iš vis nustebino tai, kad toks gausus krepšininkų krepšinio Vytautas komandos narių mūsų sporto salėje nėra buvę. Krepšininkų yra mėtę į šios krepšius, bet ši salė lūžo nuo tokių aukštaugių. Ir man linksmiausia buvo žiūrėti į mūsų mokinius atvykusius su tėveliais ir jų krikštavimą, tą bendravimą, nes dalyvauti tokiam renginyje tėvai ir vaikai galėjo tik šio projekto dėka. Tie vaikai drąsūs tokį klausinėja, tas tėvai atėja, aš manau, netgi iš tokių mažyčių, va, tokių renginukų švenčių, gal mes netgi į savo komandą prisišnekėsim vieną kitą gerbėją, kuris ateis žiūrėti į Vytauto rungtynės. Prienų krepšininkai renginyje turėjo gerą progą prisiminti ir savo vaikystės džiaugsmus bei svajones. Visada prisimeni save tokį mažą, būdamas mokykloje, kai susirenka tiek daug vaikų, jiem linksma ta šventė, tiesiog jų rūpešiai jokie neslėgė, jie tiesiog džiaugiasi tą šventę ir gerai praleidžia laiką. Gal ketvirtą, trečią klasę kažkiek atsimenu, buvo iš nuotraukų, žinau, kad buvo storuliukas, tokį žandukai, buvo pirmūnas, o taip ką žino. O treneri, gerai mokytis ar ne? Visumoje tai aš tai iki 8 klasės gerai mokiausi, aš gal iki 6 buvau pirmūnas, paskui gal te vienas ar du ketvirtai šitą išeidavo, tai man, mane ir dabar vaikai, kaip sakant, traukia per dantį, sako, mama buvo restorano šefė, tai tau gerai buvo mokytis tais laikais. Vyteni, kuo pats svajojai tapti užaugęs? Svajojau pradžioj policininku, o paskui biškį paaugau, labiau norėjau futbolininku būti, nes kažkaip futbolas patikdavo, tai futbolistu norėjau būti. Šiandieną iš visų įvykių šventėje kas labiausiai įsiminė? Tai vaikų energija, ta toks džiaugsmas, tu pamatyti už tų krepšininkų, jiem tiek daug džiaugsmo atneša, tai čia fantastika yra pamatyti. Kaip vertini vaikų taiklumą, veržlumą? Gerai, aišku, jie dar čia maži vaikai, bet nu, kodėl? Pradės mėtyti nuo tokio amžiaus ir pataikyti. Tikrai labai ačiū Lietuvos krepšinio lygai ir Compensa, kad daro tokius renginius, kad suburė mokyklų vaikus, kad juos skatina sportuoti, dorai gyventi. Nu, tikrai, jį buvo ir dovanėlių, aš manau, tie vaikai, kurie buvo, ir tie tėveliai, kurie buvo, tikrai, aš manau, ilgai atsimins šitą šventę ir geruoju tik tai minės. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.